Kai nori laimėti, jis nepakeičiamas. Kai ieškai informacijos, jis visada šalia. Ar įsivaizduoji save be jo? Baltikum spartusis internetas. Tikras draugas. Lapkričio 27-osios penktadienio laidoje. Vėjo jėgainių statytojai Kėdainiuose, norėdami įtikinti gyventojus jų naudą, imasi netgi šmeišto ir šantažo. Kauno kolegija švenčia 15 metų gimtadienį. Rotušė apdovanoti konkurso gražiausiai tvarkoma aplinka nugalėtojai. Bendrovė Kėdainių vėjas, remdamasi šantažu ir šmeištu, braunas į Vilainių seniūniją. Ji Gineitų, Peiksvos, Šetenių, Kujėnų ir Laivelių kaimuose planuoja statyti 20 vėjo jėgainių parką. Kokį poveikį šie gigantai darys aplinkai, Kėdainių visuomenės sveikatos centro specialistai pasakyti kol kas negali, nes įmonė lyg šiol jiems nėra pateikusi reikiamų dokumentų. Buvau jūsų raštu įsiųstu merui apkaltinta baisiais dalykais, kad ir trukdau verslui ir kažko noriu. Tai nežinau, ten ta žodis galimai, jeigu ne, tai tikrai užmeištą duočiau į teismą, nes aš šitiek metų dirbu ir šitokio spaudimo nesu mačius ir girdėjus tokiais raštais. Aš vykdau savo pareigas, laikydamasi teisės aktų. Nepažeidžiau nei vieno punkto, galit skųs ministram, kam norit. Pirmiausia, jūs pateikėt pirmą kartą ataskaitą, kuri buvo labai blankiai padaryta, trūko daug duomenų, buvo iš karto gavom skundą su 200 gyventojų parašų. Aš turiu atsakyti žmonėm, kaip yra. Parašiau, ko trūksta. Jūs papildėt, antar dar trūko man duomenų, vėl papildėt, tai yra tokia tvarka. Turiu vyriausio administracinio teismo nutartis, kada buvo panaikinti visi specialieji planai statyti jėgainėm, dėl to, kad buvo nesilaikoma, nebuvo laikomasi teisės aktų, nuostatų reglamentuočių visą tvarką, kaip turi būti užtrengiama ataskaita. Yra labai daug reikalavimų, daug tikslumo ir mes reikalaujam, kad mes apgintum ir savo instituciją, ir žmonės, nes mes negalim, tai mes gyvedam parašą. Bendrovės vadovai bando įtikinti Tiskūniškius, kad jėgainių parkas aplinkai bus draugiškas ir saugus. Įtikinėja, kad mūsų kraštą teršia bendrovės Lifosa ir krematoriumas, o visi, kurie tik nesutinka, kad būtų įkurtas jėgainių parkas, yra lojalūs Rusijai. Šiuo metu specialusis planas yra suderintas su visom instancijom, kurios buvo davusios projektavimo sąlygas. Liko suderinti paskutinis etapas su visuomenės sveikatos centru. Yra gautos kelios pastabos, kurios artimiausiu metu bus ištaisytos ir aš manau, tas projektas turėtų būti pagaliau suderintas. Kiek planuoja čia jėgainių statyti, kokia jų galia bus? Esame gavę tarybos patvirtinimą ruošti specialų planą 60 megavatų. Galutiniame etape aš negaliu pakomentuoti, kiek tai išliks, kadangi vėlgi priklauso nuo to, nuo gyventojų, nuo sutikimo, surinkimo. Kaip galvojat, kodėl gyventojai prieštarauja? Visi prieštarauja. Dauguma prieštaraujančių yra tų, kurie nelabai norisi ir nelabai domisi dėl atsinaujančių išteklių. Nežiūri to, kad ir Lietuva yra prisiemusi prieš tarptautinę bendruomenę savo įsipareigojimus, mažinti išmetamųjų teršalų kiekį ir daug kitų aspektų. Tai aš manau, kad čia pagrindiniai tokie dalykai, kad žmonės paprasčiausiai nesidomi. Kėdainių rajono savivaldybės taryba 2010 metais pritarė plano jėgainių parko statybos rengimui, tačiau jis privalo atitikti visus reikalavimus ir turi būti suderintas su gyventojais. Vyksta jau planavimo pabaiga pagal procedūras, tai yra baigiamasis etapas, kaip rengėjai turi suderinti su visomis suinteresuotomis institucijomis savo parengtą projektą. Ir derinimas vyksta ir užtruko dar su viena institucija, tai Kauno visuomenės sveikatos centru, tas derinimas vyksta. Po šio derinimo turės dar įvykti svarstymas teritorijų planavimo komisijoje, dar turės visus dokumentus, tą, kad žmonės iškėlė daug klausimų, tai būtent ar yra sutikimai, ar įvyko su visuomenė svarstymas tinkamai, ar buvo pranešimai teisės aktus atitinkantis. Visas procedūras dar pertikrins teritorijų planavimo inspekcija. Galutinį sprendimą priima tvirtinančio institucija, tai būtent savivaldybės taryba. Tačiau gyventojai tiki, kad jie bus išgirsti
ir jėgainių parkas netoli Tiskūnų tikrai neišdygs. Mes atsakymų neišgirdom. Jeigu patys pastebėjot iš klausimų, kur tu labai konkrečiai lyg ir paklausi, tau vėl eilinį kartą yra sakoma, mes turim, bet ne faktais. Ką turim, kiek turim, nei vieno atsakymo mes neišgirdom. Kodėl prieštaravot, kad čia būtų vėjo jėgainių parkas? Pramonės rajonas patvirtintas, kurie galėtų plėstis. Čia yra ko puikiausiai dirbamos žemės, negadinančios kraštovaizdžio, yra Nevėžis, yra kur dar galima kažkur tai pasislėpti nuo miesto, nuo visko, o jie dabar paskutinį kampelį nori padaryti pramonės rajoną. Iš tikrųjų labai gaila, kad tiek rinkta parašų, visko rinkta, o diskusija vis tiek tęsiama, tarsi jie kažkur, nežinau, padėti ir pamiršti yra. Mes tikrai daug įdėjom darbo ir iš žemės savininkų rinkom įrodymus ir iš žmonių pačių, kurie prieš yra surinkta labai didesnė dalis. Bet kažkodėl vis tiek mums bandoma pasakyti, kad tai yra labai gerai. Nėra tai labai gerai. Mes juk ne prieš apskritai kaip vėjo jėgainės. Mes prieš, kad jos taip yra tarp kaimų statomas. Taip arti ir dar iš karto rajonas visas pramonės, kur galėtų, gal būtų pasistatę vieną, dvi, tris ir niekas nebūtų atkreipę dėmesį taip, kaip jie dabar ir aiškina, kad dar neaišku, kiek jie jų statys. Kaip galvojat, bus jėgainių parkas ar pavyks atstovėti jums tarybai? Aš labai tikiuosi, kad nebus. Vakar miesto rotušėje apdovanoti konkurso gražiausiai tvarkoma aplinka nugalėtojai. Meras Saulius Grinkevičius prisipažino, kad išrinkti geriausius tampa kasmet sunkiau, nes mūsų rajono gyventojai, įmonės vis daugiau dėmesio skiria aplinkai. Iš tiesų turim daug tikrai gyventojų, kurie labai didelį dėmesį skiria į tą grožį, į tą aplinką, kaip jie gyvena, kad ir tas noras, kad gražiau gyventi. Ir žinot, kas labai man patinka, kad kėdainiečiai labai imlūs yra. Jeigu jie pamatė, kad kaimynas kažką tai gražaus padarė, tai būtinai stengsis dar gražiau padaryti. Tai tas toks sveikas, sveika konkurencija, to pasižiūrėjimas į kaimynus ir paieškojimas, ką galima gero pritaikyti savo, tai yra tikrai šaunu. Ir per tos 19 metų, kada jau vyksta konkursai gražiausios sodybos, rinkimai, tai tikrai situacija smarkiai pasikeitė. Mes tikrai šiai dienai turim labai daug gražių sodybų, labai daug turim gražių ūkininkų su sodybų, jau turim gražių ir daugiabučių namų, kiemų, įstaigų mūsų teritorijos yra sutvarkytos, tai pažanga tikrai didelė, bet aišku, kas pasiekta, tai nereiškia, kad reikia sustoti. Jau nebe pirmi metai gražiausia ūkininko sodyba Virgilijaus ir Ilonos Kuprevičių, gražiausia gyvenvietė Pelėdnagių. O labiausiai išpuoselėta individualaus namo aplinka kaimiškose seniūnijose Tiskūnų kaime priklauso Ingridai Staškevičianiai. Ar daug dėmesio skiriat aplinkai? Nemažai. Tai viso šeimos. Vyras vyriškus darbus, aš moteriškus. Ar daug reikia laiko, kad tikrai būtų gražu? Reikia. Aišku, pasidarai taip, kad labai nereiktų ten daug to darbo, pasidarai, kad ir gražu, ir patogu būtų, bet reikia. Norisi, kad ir gražu, bet kad ir nereiktų ten sėdėti, aišku, nuo ryto iki vakaro. Jums tai darbas ar malonumas? Malonumas. Malonumas iš tikrųjų. Finansinė prasme, daug tam reikia pinigų. Jeigu norint gražiai, žinot, kaip mes jaunimas, gal tu jau medžių norim kitokių, tai reikia. Tai reikia tikrai. Malonu, kad esat pastebėti, įvertinti. Malonu, aišku, kad malonu. Kėdainių mieste gražiausia individualaus gyvenamojo namo aplinka Rasos ir Žydrūno Rugenių. Gražiausia biudžetinės įstaigos aplinka Kėdainių Atžalyno gimnazija. Gražiausia daugiabučio namo aplinka Sodų gatvės 13 namas. Namo pirmininkas Bronius Jasiukaitis. Na, o gražiausia įmonės aplinka Švento Juozapo bažnyčio šventorius. Kas rūpinasi jūsų bažnyčios aplinka visą? Aišku, yra parapijoje darbuotojai, kurie atsakingi už tai ir be galo aš jiems dėkingas. Aišku, čia mes tą darome ne dėl kažkokio apdovanojimo, bet džiugu, kad žmonės atėję ar į mišias, ar krikštas, ar laidotuvės, ar jungtuvės, pabūtų gražioje aplinkoje ir tai yra smagu. Aišku, tam ir padeda prie mūsų yra jaunimo centras, kitą kartą ir lapus sugrėpti reikia, ir visą kitą, tai jie padeda mums visi. O pats stebi, žiūri, domitės, įdomu, kokie krūmai medeliai auga. Žinot, gal nelabai iškišuosi, kas kur pasodinta, bet aš džiaugiuosi, kad jie tvarko ir pačiam malonu praeiti ir pasakyti, kad tikrai gražu. Kauno kolegija, aukštojo mokslo įstaiga, renginti technologijų, socialinių mokslų, biomedicinos, humanitarinių mokslų ir meno srities specialistus
švenčia 15 metų gimtadienį. Iš tiesų tie Kauno kolegijos 15 metų, tai yra tik tai, kada kaip darinys Kauno kolegija egzistuoja. Tačiau, na, šaknys yra nuėję labai giliai į istoriją. Vien jau mūsų studijų centras pradėjo savo istoriją nuo 1993 metų. Yra kiti padaliniai, kurie ir arti jau šimtmečio savo istoriją mini. Žodžiu, mes tik prieš 15 metų susijungėme visi į vieną instituciją ir vis dėlto tai yra sėkmingas projektas, tai yra sėkmės istorija. Mes visi kartu, mums smagu ir mes jaučiame, na, kaip stiprus, nes mes esame labai spalvoti ir įvairialypiai. Mes turime Kauno kolegijoje virš 50 studijų programų, tai pagalvokit, kokia įvairovė, kokia didelė jėga yra tie jauni žmonės, kurių yra apie 8000. Žodžiu, mes visi kartu, mūsų daug ir mums smagu būti kartu. Ir matyt, tai padeda atlaisvina ir tas mūsų visų kūrybinės galias. 2003 metais Kauno kolegijos dalimi tapo Kėdainių Jonušo Radvilos centras. Šiandien ruošinti socialinius pedagogus, verslo anglų kalbos specialistus, kultūrinės veiklos organizatorius. Centre dirba 38 darbuotojai, 24 iš jų dėstytojai, kurie veda įvairius mokymus ne tik studentams. Na, tas studijų centras, kaip visada, gyvena veiksmo sukūryje iš tikrųjų. Ir šiandien pas mus, na, yra toksai netradicinis renginys. 2015 metai, na, sakykime, tokie buvo ryškus Kauno kolegijai tuo, kad minėjome 15 metų sukaktį. Tai nėra kažkoks didelis jubiliejus, tai yra tik 15 metų ir, sakykime, institucijai tai yra tikrai nedaug. Tarkime, tose pačiuose Kėdainiuose yra daug daugiau brandesnių institucijų, tačiau, kada mes pradėjome žiūrėti į tos pokyčius, pažiūrėjome, ką mes nuveikėme per 15 metų, na, tai iš tikrųjų yra ką prisiminti, yra ką mąstyti. Ir mūsų tas toksai šūkis, to 15-ojo mūsų 15-ųjų metų darbo ir veiklos ir buvo koja kojon su pokyčiais, nes iš tikrųjų tai tie 15 metų buvo nuolat lydimi įvairių pokyčių. Kauno kolegija netradiciškai paminėjo šią sukaktį, tai ta tokia netradicinė tokia tema mes ir norime šios metus galbūt taip ir užbaigti čia šiandien Kauno kolegijos Kėdainių Jonušo Radvilos studijų centre ir pakvietėme mūsų studijų centro draugus, studentus, socialinius partnerius, visus kolegas į spektaklį. Spektaklį, tai yra Kauno kolegijos dramos studijos spektaklis ir tikimės, kad vat šiandien tą žvarbę tokią popietę mūsų šiek tiek sušildys, va toks bendras pabuvimas kartu. Studentų spektaklyje pasakome apie šių dienų jaunų žmonės, klystančius, ieškančius, dirbančius. Spektaklis vadinasi Išminčiai toli nuo namų, jį parašė vienas iš kolegijos studentų. Nusprendėm pakoreguoti, patvarkyti, kokios temos jiems rūpi ir mes padirbom su jais jiems neįprastų būdų, šiek tiek postdramiškai ir nusprendėm, visai smagiai tas spektaklis susižiūrėjo Kauno fakultetuose. Tai va, ir nusprendėm atvežti į Kėdainius, pažiūrėsim, kaip čia išeis. Tai va, bet šiaip spektaklis apima tokias gana tamses temas, aš pradžioje tikrai galvojau, gal jie nenori, gal nereikia, bet jiems labai norėjosi kažkaip tai atliepti ir žiaurumą, ir vartojimą, ir va tai, kas supasi jų aplinkoj. Penktadienio laikraštėje Kėdainių mugė skaitykite apie Tiskūno apylinkėse norimą įrengti vėjo jėgainių parką. Tam įnirtingai priešinasi tiskūniškiai, netikėdami statytojų pažadais. Beje, pastarėjai telkėsi ir neįtin sąžingas priemonės, kurios dar labiau žrūstino tiek gyventojus, tiek ir kitus stambius rajono verslininkus. Taip pat laikraštėje skaitykite apie Dotnuvos bendruomenės brandinamą naują verslo planą, bandymą įsukti hidrolatų gaminimo veiklą. Taip pat numeryje apie dailės mokyklą atidarytą šios mokyklos suaugusių studijos mokinės veltinių parodą, kuri įrodo, kad mokytis meno subtilybių niekada ne per vėlu. Paskutinėme laikraščio puslapyje apie naują prekybos vietą,
kurioje galite įsigyti būties valymo priemonių. Taip pat susipažinsite su Giraitės turguje įsikūrusio papuošalų, kosmetikos ir parfumerijos skyriaus pardavėjais, siūlančiais originalių papuošalų kasdienai ir šventėms. Priminame, kad Kėdainių mugės laikraščiai jau galite užsiprenumeruoti 2016 metams. Nepraleiskite progos glaustai ir išsamei sužinoti viską, kas svarbiausia vyksta rajone. Šeštadienio rinkos aikštės anonsas. Aktualios, Kėdainiuose nebeliko kam tvarkyti gatvių. Tiskūnuose verda aistros dėl vėjo jėgainių. Pagiriuose įrengta polsio zona. Vilainiais rūpinsis naujoje inspektorė. Šiame rinkos aikštės numeryje rasite pastarųjų dienų kriminalinių įvykių apžvalgą. Graži sukaktis, miesto ligoninės gydytojas, akušerijos ginekologijos skyriaus vadovas Darius Kaminskas, mūsų kraštiečių sveikata rūpinasi jau lygiai 20 metų. Šeštadienio numerį skaitykite ir apie svarbiausius mūsų krašto sportininkų pasiekimus. Rubrikoje Diena kaime šįsi įspūdžiai iš Beinaičių ir Juciūnų, o šeštadienio popietį žaismingas pasakojimas apie jaunąjį gatvės menininką Simoną Bureiką. Kartu su šeštadieniniu laikraščio numeriu jūsų namus pasieks artėjančios savaitės televizijos programa ir spalvingasis stiliaus priedas Provincija, kuriame išskirtinis pokalbis su medžiotojų sostinės savininkais, verslininkais Vidu ir Jovita Silvestravičiais, bei gražiausios Truskavoje vykusios ūkininkų šventės akimirkos. Skaitykite didžiausio tiražo rajono laikraštį rinkos aikštė ir visas naujienas sužinokite pirmieji. Renginiai organizuojami Kėdainių kultūros centre. Metų pabaigos švenčių laukimas prasideda adventu. Advento antrąją dieną, gruodžio pirmąją, Kėdainių kultūros centre vyks Kėdainių miesto bendruomenių advento vakaras. Tokio vakaro pageidaujantieji Kėdainių seniūnijos bendruomenių atstovai mokysis pinti vainikus, gaminti atvirukus, prisimins advento papročius. Gruodžio 3-ąją 11 val. Kėdainių kultūros centre tarptautiniai neįgaliųjų žmonių dienai skirtas renginys Kūryba mus vienyje. Dalyvauja Kėdainių kultūros centro vaikų popchoras Perliukas, Kauno ir Marijampolės regiono aklųjų centro Kėdainių rajono filialo folkloro ansamblis Temela, Neįgaliųjų draugijos vokalinis ansamblis Gyje, Gudžiūnų skyriaus vokalinis ansamblis Nykė, Kėdainių rajono paraplegikų asociacijos vokalinis ansamblis Almėja, Kėdainių kultūros centro Kalnaberžės skyriaus liaudiškos muzikos kapela Beržinėlis. Veiks Kėdainių rajono neįgaliųjų draugijos narių darbų paroda. Kėdainių kultūros centre gruodžio 4-ąją 15 val. Projekto Išmok plaukti kartu su šeima pristatymas. Gruodžio 5-ąją 15 val. Kėdainių kultūros centre Kėdainių rajono savivaldybės jaunųjų talentų konkurso Galim 2015-ieji baigiamasis koncertas. Ateikim, palaikykim, jų galim. Gruodžio 6-ąją dieną 14 val. Kėdainių kultūros centre garbaus amžiaus žmonių klubo rudenėlis advento popietė. Gruodžio 11 dieną 17 val. Didžiosios rinkos aikštėje vyks Kėdainių miesto didžiosios kalėdų eglės įžiebimo šventė. Prieš eglės įžiebimą nuo 16 val. Aikštėje vyks kalėdinė rankų darbo gaminių ir kalėdinių gardėsių mugė. Vaišinsimės imbieriniais sausainiais ir aviečių arbata. Prie eglės įsikūrusime kalėdų senelio pašte savo laiškus kalėdų senelio galės palikti visi kėdainiečiai ir miesto svečiai. Jos vainių moterų klubas Aušra, Maltos grupė Kėdainiuose jau 6 kartą kvies dalyvauti akcijoje Maltiečių sriuba. Vyks dar viena netikėta akcija – kursime mandarinų eglę. 17 val. Nušvis ne tik Kėdainių miesto didžioji kalėdų eglė, šventinė šviesos simfonija užlies ir dalį didžiosios gatvės. Atvyks kalėdų senelis, koncertinę programą atliks Tele Bim Bam. Gruodžio 12 dieną 16 val. Kėdainių rotušėje skambės klasikinė muzika. Kėdainiečiams ir miesto svečiams koncertinę programą, kad taptų šviesiau, atliks profesionalus kolektyvas Panevėžio muzikinio teatro styginių kvartetas ir solistė Laima Česlauskaitė. Kultūros centras išlaiko tradiciją surengti kalėdų šventes visiems rajono vaikams. Kaip ir kiekvienais metais, Kėdainių kultūros centro vaikų ir jaunimo teatro studija Polėkis pastatė naują spektaklį. Šiemet pamatysite premjerą Kalėdų žvaigždės vedini, scenarijaus autorė ir režisierė Genovaitė Gustytė Šiaučiūnienė. Po spektaklio susitikimas su kalėdų seneliu. Kalėdų šventės vyks gruodžio 21 ir 22 dieną Kėdainių kultūros centre.
Bilieto kaina 3 eurai, įmonėms 4 eurai. Įstaigas galime atvykti gruodžio 17, 18, 19 ir 23 dienomis. Bilieto kaina 3 eurai. Užsakymai ir daugiau informacijos telefonais 8347529 78 arba 8614653 08. Gruodžio 18-ąją 16 val. Kėdainių kultūros centre Kėdainių muzikos mokyklos kalėdinis koncertas. Gruodžio 22-ąją 18 val. Interaktyvi komedija Dviejų smegenų istorija. Pristato Domino teatras. Bilieto kaina 12 eurų, 15 ir 17 eurų. Gruodžio 28-ąją Kėdainių kultūros centre 17 val. Vaikų pop choro Perliukas kalėdinis koncertas. Vaikystės pasakų sala. Bilieto kaina 3 eurai. Gruodžio 30-ąją Kėdainių kultūros centro Vilainių skyriaus salėje 18 val. Kėdainių kultūros centro folkloro ir liaudiškos muzikos kolektyvų renginys Tarpušvenčio vakarėlį, skirtas etnografinių regionų metų pabaigai. Gruodžio 31-ąją Didžiosios rinkos aikštėje 24 val. Naujųjų 2016 metų sutikimas – fejerverkas.